Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Svarstyklės pagrindinis įvykis svarstyklėms balandžio 1 savaitę. Vienas patarimas svarstyklėms apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų balandį. Svarstyklės balandis bus jūsų laimėjimų mėnuo. Tiek jūsų mėnesio patarime, tiek pirmą, tiek antrą savaitę yra nugalėtojo kortų, bet problema bus, kad greičiausiai tas alkis augs ne dienom, o valandom. Būtent tas troškimas būti nugalėtoju visur ir visada. Tai pradėkime nuo pirmosios savaitės, jums iškrenta būtent štai čia per vidurį lazdų šešetas. Lazdų šešetas yra nugalėtojų korta. Nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet pirmąją savaitę turėsite priežastį jaustis nugalėtoju. Galbūt jūsų rezultatai darbe bus aukščiausi, galbūt jūsų rezultatai studijose universitete bus aukščiausi. Galbūt jūsų verslui seksis geriau negu konkurentų. Galbūt darbdavys ateis ir pagirs, kaip jūs dirbate. Galbūt gausite daug liaupsių iš klientų. Netgi gali būti, pavyzdžiui, kūno transformacijos, kad pagaliau kažkas pastebėjo tos jūsų pasiektus rezultatus, pokyčius ir tai jūs džiugins, kad pagaliau jūsų įdėtos pastangos yra matomos ir kitiems, taip? Tai čia bet kokia gyvenimo sritis gali būti, bet šalia jums iškrenta didysis arkanas bokštas, o bokštas pas mus dažniausiai ką reprezentuoja griūnantį bokštą. Perkeltinė prasmė tai būtent kažkokie tais pokyčiai atkeliaujantis į mūsų gyvenimą, taip? Nes jeigu mūsų to bokšto nebelieka, reiškia, mes turime ieškotis kito būsto, kitos lokacijos, viskas keičiasi mūsų gyvenime, taip? Tai dažnai pagal bokštą ateina kažkokios tai netikėtos žinios, naujienos, tokios kaip iš giedro dangaus. Tai kokie čia variantai? Arba netikėtai jūs sužinosite, kad jūs tapote nugalėtoju, arba įvyks kažkokie labai netikėti įvykiai toje gyvenimo sferoje, kurie prives jūs prie to laimėjimo, taip. Pavyzdžiui, žmogus, kuris iki to laiko rodydavo geriausius rezultatus, pavyzdžiui, pasiėmė biuletenį ir automatiškai gaunatės jūs nugalėtojų tą mėnesį, taip. Jeigu jūs esate profesionalus sportininkas, vėlgi galbūt jūsų tas varžovas, kurį jūs visada turite savo galvoje, kad jisai yra mano didžiausias varžovas, dėl tam tikrų priežasčių, pavyzdžiui, pasitraukia iš varžybų ir tokiu būdu jūs galite lengviau pasiekti tą pirmą vietą, taip, tą aukso medalį. Įvairiausios tokios situacijos, kur gyvenimas kažkaip gali pakreipti įvykius taip, kad jūs būtumėt nugalėtojais, taip, bet taipogi vis dėlto, kadangi tai yra pokyčių korta, tas griūnantis bokštas, tai būtent pirmąjį savaitę jums yra tokia žinutė, kad
Jeigu norite tapti nugalėtoju, jeigu norite tapti geriausiu, jums būtina išeiti iš komforto zonos. Jūs negalite daryti tuos pačius žingsnius ir tikėtis geresnio rezultato. Reiškia, jums reikia pakeisti taktiką, pakeisti savo rutiną, pakeisti kažkokius tai įpročius, kad pasiektumėte geresnio rezultato, negu turėjote iki šiol. Tai jeigu jūs prisitaikysite prie tų pokyčių, jeigu jūs priimsite pirmąją savaitę tą iššūkį, tai jūs būsite ta moteris ar vyrukas ant kolibrio, kurie gausite savo laimėjimą. Ir tuomet jau jums iškrenta kardų 9. Apskritai pas jūs balandžio mėnesį labai daug kortų pasikartoja. Bet grįžkime dabar prie to kardų 9. Tai kardų 9 yra nerimas, mūsų vidinės baimės, kažkokie tais pergyvenimai. Gali būti netgi darbas, užimtumas naktį, kažkokios tai veiklos, kurias mes turime daryti naktį. Tai pirmąją savaitę gali būti tokia situacija, kad tas išėjimas iš komforto zonos būtent ir bus sprendimas daryti tam tikras užduotis naktį. Pavyzdžiui, jūs norite, kad jūsų prezentacija darbe būtų geriausia ir suprantate, kad dienos laiko jums neužtenka ir jūs paaukojate tą savaitę būtent nakties laikotarpį ir naktimis jūs tobulinate tas savo skaidres ir gaunate tą puikų rezultatą. Galbūt jums pirmąją savaitę būtent nerimą ir kels, kad gyvenimas nėra stabilus, kažkas jame keičiasi ir tie pokyčiai jums gali sukelti tą diskomfortą, padidintą kiekį minčių galvoje. Taipogi kardų 9 gali rodyti sveikatos problemas būtent šioje viršutinėje kūno dalyje. Tai gali būti migrena, gali būti kraujospūdžio problemos, širdies permušimai, nugaros skausmai, pečių. Bet būtent tie skausmai ateina dėl didžiulio streso. Tai labai kontroliuokite savo minčių eigą, atlikite tam tikras praktikas, kurios padėtų jums nusiraminti, kad tų sveikatos problemų nebūtų. Bet greičiausiai, kadangi jūs labai norėsite laimėti, tai gali būti, kad pirmąją savaitę jūs būsite pasiruošę atiduoti ir laiką, ir sveikatą, kad tik gautumėte tą laimėjimą. Arba tiesiog, kaip ir sakiau, bus kažkokie tais išėjimai iš komforto zonos, kažkokie tais pokyčiai, kurie jūs tiesiog neramins. Jums reikės mintyse apsiprasti su tais pokyčiais. Tai pagal bokšto kortą pasiruoškite tiems pokyčiams, priimkite juos, nesipriešinkite jiems. Pagal kardų 9 visada yra patarimas, jeigu įmanoma kažką tais pakeisti, tai keiskite. Jeigu neįmanoma pakeisti, tai tuomet keiskite požiūrį į situaciją. Nes tas dalykas, kad jūs nemegosite naktimis, suksite galvoje tas negatyves mintis, žadinsite tas baimės savo vidinės, prie nieko gero jūs neatves. Apskritai, jeigu įmanoma, tai kuo greičiau priimkite sprendimą ir nekankinkite savęs. Nes pokyčiai gyvenime yra natūralus dalykas, mes turime tam tikrus ciklus gyvenime, tam tikrus periodus. Gyvenimas nestovi vietoje ir reikia tai priimti. Tuomet antrąją savaitę jums vėlgi viduryje iškrenta tas pats lazdų 6, kurį turėjote čia. Vėlgi nugalėtojo korta. Šalia jos iškrenta lazdų 5, o lazdų 5 būtent yra konkurencijos korta. Ypatingai jeigu esate profesionalūs sportininkai, tai rodo, kad vėlgi gali būti kažkokios tai varžybos, kurių metu turėsite varžytis ne su vienu priešininku, bet po jos jums iškart iškrenta žmogus sėdintis vežimėlyje ir laikantis taurę rankoje. Tai reiškia, jokie sunkumai, jokios negalios nesutrukdys jums pasiekti to rezultato. Tai tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę mes matome, kad jūs esate nugalėtojai. Lazdų 5 gali rodyti tiek konkurenciją darbe, tiek konkurenciją universitete, tiek konkurenciją tarp įmonių, tiek nesutarimus, pavyzdžiui, sunku prieiti kažkokių tais bendrų išvadų, bendro sprendimo, ką reikės daryti toliau. Galbūt jūs dirbate vadovu kažkokioje tai įmonėje, jūs turite grupę žmonių, už kurią esate atsakingi, bet yra dar kiti 4 vadovai, kurie taipogi turi savo grupę žmonių ir yra kažkokia tais problema ir jūs turite prieiti vieno bendro tikslo. O visi turi skirtingas nuomonės.
Tai vat netgi tokioje situacijoje gali būti, kad jūsų nuomonė bus išrinkta kaip ta pagrindinė užduotis, kurios visi nuspręs laikytis, kurią nuspręs vykdyti. Kadangi kažkokiu tais būdu jūs vis tiek vėlgi tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę turite būti nugalėtojai. Galbūt netgi tas nugalėtojo jausmas bus dėl to, kad, pavyzdžiui, visi kiti likę grupės nariai, taip, vat iš tų lazdų 5, jie, pavyzdžiui, susiginčys, susipyks, parodys galbūt kažkokias tai neprofesionalias emocijas, kurių geriau nerodyti darbe. O jūs išliksite, pavyzdžiui, labai ramus ir puikiai susidorosite su tuo nesutarimu ir po tos diskusijos išėję jūs jausitės, kad va čia va tai aš parodžiau savo klasę. Netgi gali būti kažkoksai tai darbinis pokalbis nuotoliu, taip, kai visos kolegos susirenka per nuotolį paklausyti kažkokių tais paskaitų ir galbūt, pavyzdžiui, likusios kolegos pabrėžia jūsų darbo nuopelnus to skambučio metu, taip, kaip jums gerai sekasi dirbti, kokie jūsų rezultatai. Galbūt paprašo, kad jūs priešais visus papasakotumėte, kaip jums taip sekasi puikiai visada. Tai gali būti įvairiausios tokios situacijos. Ir šalia jums iškrenta kardų dvejetas. Kardų dvejetas vėlgi yra naktinė korta. Taip kaip ir buvo kardų 9, taip ir kardų dvejetas yra nakties korta, o kas vyksta su mumis naktimis. Iškyla nerimas, mūsų baimės, kurias mes bandėme užgniaužti. Taipogi, kadangi tai yra 2 kardai, kardų dvejetas, tai dažnai būna, kad žmogus yra kažkokioje situacijoje tarp 2 kažkotais. Pavyzdžiui, tarp darbo ir studijų. Tarp mamos nuomonės ir žmonos nuomonės, tarp draugų ir šeimyninio gyvenimo. Gali būti, kad antrąją savaitę jums reikės derinti kažkokias 2 sunkiai suderinamas sritis, taip, ir jau vien tai pareikalaus iš jūsų daugiau jėgų. Ir prie to paties vienoje iš tų sričių dar bus ir kažkokia tai konkurencija, kurią turėsite praeiti, taip, bet jums pavyks, jūs jausitės nugalėtojai. Galbūt netgi nugalėtojus jausitės dėl to, kad jums labai sėkmingai pavyks antrąją savaitę suderinti tas 2 sritis. Ir jūs turėsite gerą rezultatą, pavyzdžiui, tiek darbinėje sferoje, tiek savo mokslų sferoje. Arba gali ateiti tokia baimė tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę, kad, pavyzdžiui, man pavyko parodyti puikų rezultatą 1 savaitę, 2 savaitę, bet man reikia kažkaip tą rezultatą puikų išlaikyti ir 3, ir 4, ir baimė dėl ateities, ar man pavyks išlikti tuo geriausiu, rezultatyviausiu darbuotoju, studentu, taip iškart, įveikiau šitą dalyką, gavau puikų rezultatą, bet jau iškart galvoju apie ateitį. Kaip man čia ir toliau išsaugoti tą savo vietą aukščiausioj lygoj. Tai gali būti, kad jums nerimas kils dėl to. Ir taipogi kardų dvejetas dažnai rodo pasirinkimą tarp 2. Arba buvimą tarp 2 kažkokių skirtingų sferų, arba pasirinkimo vieno iš 2 variantų. Tai galbūt jūs laimėjote ir jums, pavyzdžiui, sako, pasirinkite kažkurį vieną iš 2 prizų. Ir jums reikia nuspręsti, kuris jums yra naudingesnis. O galbūt jūs, pavyzdžiui, savo sferoje pasiekėte aukščiausių rezultatų, taip? Ir dabar jums kyla toksai klausimas, o ką aš turėsiu daryti toliau? Ar man pasilikti šitame darbe, ar man bandyti eksperimentuoti kažkur tai kažkokioje naujoje sferoje, kur vėl aš galėčiau nuo pradžių kopti. Taip, įvairiausi tokie kažkokie pasirinkimai pas jūs gali būti antrąją savaitę. Labai dažnai kardų dvejetas yra net atvaizduojamas būtent tuos 2 kardus sukryžiavus štai taip, ta X forma. Ir dažnai gali šitą kortą rodyti tą X-iuką, kad paspaudžiamas raudonas mygtukas ne, gaunamas atsakymas ne. Bet net jeigu ir gautumėte, pavyzdžiui, antrąją savaitę atsakymą ne, arba jum kažkam tektų pasakyti ne, tai bus labai didelis pasiekimas, kad jūs tai padarėte. Galbūt iki to momento, iki tos antrosios savaitės jūs nesugebėdavote pasakyti žmonėm ne. Ir būtent antroji savaitė bus ta, galbūt net to konflikto metu,
kai jūs išdrįsite kažko tais atsisakyti, kai jūs išdrįsite nesutikti ir tai bus jūsų asmeninis laimėjimas, būtent, kad jums pavyko perlipti tą savo psichologinį barjerą. Jeigu jums kažkas pasakys ne, tai vėlgi jūs pamatysite, kad situacija susidėlios taip puikiai, kad vis tiek jūs išlipsite kaip nugalėtojai. Tai yra pas jūs antrąją savaitę tos įtampos, aršumo kortų, vidinių baimių, kažkokių abejonių, bet jūs vėlgi esate nugalėtojai, kad ir kas ten bebūtų. Tuomet 3 ir 4 savaitės pas jūs tokios pilnos iliuzijų, rūko, daug laiko praleisite savo galvoje, mąstydami apie praeitį arba apie ateitį. Labai sunku bus išlikti momente būtent čia ir dabar, o kada mes iš tiesų gyvename tik tai, kada esame momente čia ir dabar. Jeigu jūs mąstote apie praeitį labai daug, jeigu jūs mąstote apie ateitį labai daug, jūs tiesiog eikvojate savo energiją, jos sėkmingai nepanaudojate. Galiausiai jaučiatės, kad jūsų jėgos išblėso, jėgų jūs nebeturite ir noro nebėra kažką tais toliau daryti. Tai būtent dėl to ir minėjau, kad būsite nugalėtojai, bet tas alkis laimėjimų auks ne dienom, o valandom. Tai 3 savaitę jums iškrenta kardų penketas, vieną jau penketą turėjote štai čia, lazdų penketą, čia kardų penketą. Penketai visada pas mus yra tokios šiek tiek krizinės kortos, taip? Kažkokia tai bėda, iššūkis, kurį jūs turite praeiti. Na ir kaip sakant, praėję jūs būsite apdovanoti, taip? Tai vėlgi nelabai kuom skiriasi tas lazdų penketas nuo kardų penketo. Tik lazdų penketas labiau rodo konkurenciją, o kardų penketas rodo kažkokius tai konfliktus, ginčus, norą laimėti bet kokią kainą. Net jeigu ir moralė krenta žemiau plintuso, yra tas noras laimėti arba įrodyti savo tiesą. Kaip sako, lipti per galvas, bet svarbu gauti savo, taip. Tas kardų penketas turi tokią gana piktą, agresyvę nuotaiką. Tai 3 savaitę gali pas jūs ateiti toks noras, ypatingai kadangi svarstyklės jūs esat oro ženklas, o visi oro ženklai, tiek dvyniai, tiek vandeniai, tiek svarstyklės, yra linkę sakyti tiesą ir jie labai nori kovoti už tą tiesą, už tą teisybę. Bet būtent pagal kardų penketą svarbu pamastyti, ar tikrai verta, ar tikrai rezultatas bus vertas tos aršios kovos. Nes dažniausiai būna taip, kad gerai, šitas žmogus nuginklavo savo priešininkus, bet tie žmonės daugiau niekada su šitu žmogumi nebendraus. Na tai yra santykiai jau bus sugadinti taip, kad grįžti į tą tašką prieš tą konfliktą bus jau neįmanoma. Tai 3 savaitę būkite labai sąmoningi, gaudykite būtent savo jausmus ir jeigu jaučiate, kad jau įsipleskė konfliktas, pamastykite, ar jisai bus to vertas, taip. Jeigu ne konfliktas, tai elementariai tiesiog gali būti kažkokios tai apkalbos, tas taip vadinamas sugedęs telefonas. Kadangi šalim dar iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuzijas, kad situacijos aiškiai jūs nematote, tai reiškia, jūs galite situaciją matyti tik per to kalbančio žmogaus prizmę, kuris pasakė, kad kažkas kažkada pasakė kažką apie jūs, taip? Jūs ten nebuvote, su žibintu nestovėjote ir realios situacijos jūs nežinote, jūs žinote tik vieno žmogaus pusę. Taipogi taurių septynetas gali rodyti didelį kiekį pasirinkimų, kai mums atrodo, kad mes turime ir tą variantą, ir aną variantą, didelis kiekis pasirinkimų ir atrodo vienas už kitą geresni, bet vėlgi iš tiesų tai yra tik iliuzija, nes jeigu jūs tikrai žinotumėt savo tikrasias vertybės, savo gyvenimo tikslą, jūs suprastumėt, kad neįmanoma, kad visi tie 7 variantai jums tiktų. Geriausiu atveju 1 arba 2 variantai. Ir šiaip šios 2 kortos gali rodyti net ne konfliktus su kitais žmonėmis, bet savo vidinį konfliktą. Tiek šita korta, tai yra ginčą su pačiu savimi, tiek šita korta plėšimasi tarp 7 skirtingų
sferų, taip, va tas va jausmas viduje, kad nežinau, kurio šiaudo griebtis. Ir va šios abi kortos gali rodyti va tokį vidinį konfliktą, kad nesuprantu, ką daryti toliau. Ypatingai va tokia emocija gali pas jūs ateiti po tų laimėjimų, kad atrodo, na jau visko pasiekiau, ką reikės daryti toliau, taip. Ir šalia dar iškrenta monetų septynetas. Tai monetų septynetą galima skaityti iš dviejų skirtingų perspektyvų. Jeigu iki to momento jūs dėjote daug pastangų, kad pavyzdžiui išauginti savo finansinę padėtį, pasiekti kažkokių tais karjeros aukštumų, padidinti savo žinių bagažą, taip, jeigu kažką darėte iki tos 3 savaitės, o taip stabiliai, pastoviai nuolatos, tai 3 savaitę jūs galite gauti tuos pirmuosius vaisius va to va savo užauginto medžio. Bet jeigu iki to momento jūs nieko papildomai nedarėte, tai šita korta kaip tik gali rodyti va tokią va apatiją ir įsitikinimą, kad pas kaimyną žolė žalesnė. Būtent va ta va iliuzija, kad kiti gyvena geriau, sėkmingiau, kitiem moka daugiau. Ir visada pagal šią kortą ateina toks noras, kad gal man reikia mesti viską, ką aš čia turiu, ko aš užsitarnavau, ir pradėti viską absoliučiai nuo pradžių. Bet pagal visas 3 kortas nepriiminėkite jokių svarbių sprendimų, būtent 3 savaitę. Kadangi monetų septynetas galiausiai jums duoda patarimą nemesti kelio dėl takelio, tai yra, kad gautumėte aukštą rezultatą, nesvarbu kokia gyvenimo sfera, dažniausiai reikia labai daug laiko ir sunkaus darbo. Tai reiškia, jūs turite turėti daugiau kantrybės ir stabiliai, tiesiog ramiai siekti savo tikslų ir tas rezultatas labai stipriai ateityje atsipirks, visos tos pastangos, taip, jūs turėsite puikų rezultatą. Na ir vėlgi ta iliuzijų korta jums rodo, kad nematysite jų situacijos pilnai, aiškiai, jums tiesiog gali kiti žmonės sukurti va tokį va paveikslą, kad pas juos gyvenimas yra puikus, o tu tai čia nieko vertas ir galbūt jūs tuo vat ir patikėsite ir pradėsite mąstyti, kad pas juos žolė žalesnė, bet taip nėra. Tai tiesiog nepasimaukite ant to kabliuko, išvis nepasimaukite ant jokių apkalbų, tų sugedusių telefonų, nesvarbu, kad ir kas ką besakytų, jūs esate puikioje situacijoje. Jūs jau daug pasiekėte, bet pas jūs va ta vat yra problema, kad jūs nesididžiuojate savo pasiekimais, kad jūs neskiriate minutės atšvęsti tų pasiekimų. Jums tai yra kaip normalus dalykas, tiesiog kaip pavalgyti pietus, taip? Gerai, šiandien pasiekiau, laimėjau, prizą rankoje turiu, o kas toliau? Tai viskas gerai, siekite tų tikslų, bet reikia kartais atsikvėpti ir pamastyti, kad aš jau daug pasiekiau. Nes siekti tai jūs galėsite visą gyvenimą. Bet o kur tuomet džiaugsmas? Džiaugsmas yra momente, kai jūs sustojate ir pasidžiaugiate tuo prizu. Tai vat, būtinai džiaukite savo prizais ir apskritai pamastykite, kiek jūs daug jau pasiekėte. Ir didžiuokite savimi. Ir net jeigu ir bus tų, kurie apkalbės, tai greičiausiai tai bus dėl to, kad jie matė, kaip jums puikiai seksis tiek 1, tiek 2 savaitę. Ir jie jau pradės panikuoti, kodėl jiems taip gerai nesiseka ir jie gali sugalvoti, vat jums padaryti kažkokių tai tokių iliuzijų, bet jūs geriau jas nereaguokite. Ir kaip visada sakau, sveikinu, jeigu turite pavyduolių, reiškia, kažką tais gyvenime darote gerai ir apskritai darote daugiau negu tie žmonės. Na ir paskutinėje savaitė jums vėlgi kartojasi netgi pora kortų. Tai pirmoji jums iškrenta kardų 9, būtent ta korta, kurią mes turėjome 1 savaitę. Na ir šalia iškrenta monetų 7, vėlgi štai šita merginos korta, taip tik jinai kitaip pavaizduota. Tai pas jūs pagal monetų 7 vėlgi gali būti ta pati nuotaika, kad pas kaimynų žolė žalesnė. Arba kaip tik tai bus, kad jūs pagaliau supratote, kad geras rezultatas ateina su sunkiu darbu, su sunkiom įdėtom pastangom, tam tikrą ilgą periodo laiką. Ir jūs pradedate fokusuotis į tą savo medelį, jį tręšti. Pas jūs atsiranda tas suvokimas, kad jeigu aš ir toliau tai darysiu, aš turėsiu labai puikų rezultatą. Taipogi jums iškrenta taurių 6,
O taurių šešetas yra nostalgijos korta. Apskritai dažniausiai tai yra praeities korta. Tai gali būti žmonės, kuriuos sutiksite iš praeities. Tai gali būti kažkokios tai praeities lokacijos, ta, kurioje užaugote, kurioje praleidote savo paauglystės laikus. Kažkokia tai muzika gali jums būtent priminti tuos senus laikus. Vėlgi, kadangi matau, kad laimėjimų tema jums bus labai aktuali, galbūt jūs prisiminsite visus savo praeities laimėjimus, taip. Galbūt jums ateis toks suvokimas, kad tikrai aš daug pasiekiau savo gyvenime ir jeigu ir toliau įdėsiu tiek pastangų, tai vėlgi aš turėsiu dar vieną didžiulį rezultatą su skaniais vaisiais. Taip, čia gaunasi pas jūs ateities ir praeities kortos, taip. Taurių šešetas fokusuojasi į praeitį, o monetų septynetas fokusuojasi į ateitį, į to medelio auginimą. Taipogi taurių šešetas gali būti ir kažkoksai tai žmogus, kuris jums padeda, kuris taipogi jums atiduoda 100% savęs, ar tai yra jūsų antroji pusė, ar tai yra šeimos narys, ar tai yra kažkokia tais draugė. Žmogus, kuris gali netgi padėti tą medelį tręšti, rūpintis tuo medeliu, arba žmogus, kuris jums gali morališkai padėti. Taurių šešetas gali netgi rodyti, kad gausite kažkokių tais dovanų arba kažkokį malonų tarpinį rezultatą už savo tas įdėtas pastangas, taip. Na ir vėlgi tas kardų devynetas gali rodyti sveikatos sutrikimus. Galbūt jūs taip susifokusuosite į tą medelį, kad greičiau, vėl aš noriu rezultato, vėl aš noriu pergalės. Tai saugokitės. Toks požiūris yra negeras, toli jūs tokiu būdu nenueisite, jūs turite atsipalaiduoti, priimti tą dabartinę situaciją ir su meile širdyje siekti naujų tikslų, taip, be išprotėjimo lygio to nesveiko. Vėlgi gali būti papildomas darbas tamsiu paros metu, kad pasiektume to savo rezultato. Arba vėlgi kažkoksai tai nerimas, ar man pavyks antrą kartą pasiekti tokio puikaus rezultato. Vėlgi galbūt mąstysite apie praeitį ir ateitį ir jums pasidarys neramu, kad o kas manęs laukia toliau. Ar vėlgi jūs vis dar prisiminsite tą trečiosios savaitės įvykį, kur kažkas privers jūs manyti, kad pas juos tai gyvenimas geriau susiklostė negu pas jūs. Ir jūs tą mintį vis dar turėsite ir paskutinėje savaitę, analizuosite savo praeitį, stengsitės dirbti dėl ateities. Bet tuo pačiu vis tiek galvoje kirbės tos mintis, ta praėjusi situacija, taip. Problema, kad viskas vyksta jūsų galvoje, kas visai jums nepadeda. Jūs turite išmokti nuraminti savo protą, nes viskas yra puiku, taip. Jūs pasiekėte savo rezultatų visada. Ar anksčiau ar vėliau jie pas jūs ateina. Monetų septynetai, netgi 2 monetų septynetai, taip, jums vėlgi rodo, kad fokusuokitės į tai, ką jūs jau turite, ką užsitarnavote ir toliau investuokite laiką į tai ir ateityje jūs 100% turėsit nuostabų rezultatą. Tik pasikliaukite, kad bus tam tinkamas laikas ir vieta, kada jūs gausite tą puikų didžiulį rezultatą. Taip jūs galite pamastyti apie praeitį, paanalizuoti, kokias klaidas ten darėte, kokių klaidų nebedaryti. Bet jūs neturite užsibūti per ilgai toje praeityje, taip. Turite išmokti gyventi čia ir dabar, darydami tam tikrus žingsnius, kurie jums sukurs puikią, saugią ateitį, bet gyvendami momente. Jūsų net mėnesio patarimui iškrito taurių devynetas. Tai yra vėlgi laimėjimų korta, pasididžiavimų savimi korta, kai jūs galite savo pats paplekšnoti per petį, kad aš esu šaunuolis, aš esu šaunuolė, kiek daug aš pasiekiau. Ir devynetai dažniausiai rodo, kad žmonės patys pasiekė, be kitų žmonių pagalbos, taip, tai yra jų asmeniniai rezultatai. Tai yra pilnatvės korta, norų išsipildymo korta, kad atrodo viską, ką aš norėjau, aš manifestavau, pritraukiau į savo gyvenimą, viską turiu. Ir net jeigu kažkas eina ne pagal planą, šita korta sako, priimkite tai, priimkite tą situaciją, bet apskritai tai yra tokio pasididžiavimo savimi korta, kad man pasisekė, kad man pagaliau gavosi kažko tais pasiekti. Svarbiausi dalykai, kuriuo aš norėjau, aš juos jau gavau. Tai yra korta, kai jūs galite investuoti į save,
kažkaip save palepinti, apskritai atšvęsti tuos savo pasiekimus, taip? Ir kai sakau atšvęsti, tai nereiškia, kad nusigerti, bet apskritai pripažinti savo, kad taip, aš turėjau daug tikslų ir taip didžiąją dalį aš jau pasiekiau. Ne kiekvienas tiek pasiekia. Tai labai svarbu įvertinti savo pasiekimus, nenuvertinti savęs, suprasti savo vertę. Na, o mėnulio žinutė, tas žingsnis, kuriam nesirišti, gali būti tas, kuris pakeis viską. Na, būtent tie pokyčiai, išėjimas iš komforto zonos, ką mes pas jūs matėme pagal didįjį arkaną bokštą, taip, kažkokios tai transformacijos pokyčiai. Gali būti, kad jūs nesiryžtate, kad jums yra baisu, kadangi jums krito kardų devynetas, ta nerimo korta, taip. Minčių sukimo viduje vėlgi turėjome ir paskutinėje savaitę tą pačią kortą. Ir turėjome tas kortas, kai atrodo, kad pas kaimynus žolė žalesnė. Ir buvimas tarp dviejų kažkokių situacijų, ar buvimas tarp dviejų pasirinkimų ir nežinia, kurį pasirinkti, taip. Bet vis dėlto balandžio prognozė rodo, kad jums reikia išeiti iš savo komforto zonos, iš savo kažkokio tais įprasto gyvenimo suvokimo ribų, praplėsti savo įsitikinimus, praplėsti savo akiratį, bent jau mintise, džiaugtis momentu, didžiuotis savimi ir po truputį siekti naujų tikslų. Raskite balansą, nes jeigu tik fokusuositės į pasiekimus, tai pamatysite, kad greitų metų gyvenimas netenka prasmės. Nes tas būtent gyvenimo džiaugsmas pilnatvė susėda ne tik iš laimėjimų. Svarbu rūpintis savo fiziniu kūnu, svarbu daryti kažką tais gero savo socialiniam ratui, toje bendruomenėje, kurioje esi, kuriai priklausai. Jeigu neturi tokios bendruomenės, labai svarbu ją susirasti. Labai svarbus yra intelektas, žinių bagažas, taip, kiek mes laviname savo protą. Ir labai svarbu yra ta dvasinė dalis. Nesvarbu, kokiai religijai jūs priklausote, bet daugiau naudos gauna tie, kurie kažkuo tiki, negu tie, kurie gyvena tiesiog fokusuodamiesi į materialius dalykus. Nes ateina laikas, kai supranti, kad tu gali nusipirkti viską, bet niekas tavęs nebedžiugina. Ir kokia tuomet gyvenimo prasmė. Tai šitie 4 dalykai yra labai svarbus. Tai pamastykite, kurių iš šių 4 dalykų jums trūksta ir pabandykite daugiau dėmesio skirti toms gyvenimo sritims. Ir jūs pamatysite, kaip pilnatvė atkeliauja į jūsų gyvenimą. Ir jūs nesate taip stipriai apsėsti vien tų laimėjimų ir pasiekimų troškimų. Ir labai svarbu turėti aukštą savivertę, taip. Negerai turėti didelį ego, bet vis dėlto savivertė, aukšta savivertė, pakankama savivertė mūsų eroje yra labai svarbi. Tai svarstyklės linkiu nuostabių laimėjimų balandžio mėnesį ir ramybės jūsų širdyje. Pilnatvės, kuri jums leistų pabūti momente čia ir dabar, pasidžiaugti savo pasiektais rezultatais. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.